Sveiki atvykę į Uteną, tai yra BCF Lietuvos krepšinio lyga. Sauls.lt pristato rungtynes tarp Utenos Uniclub Casino Juventus ir Prienų Labas Gas. Utenos startinis penketas šiandien toks: Gintautas Matulis, Brendonas Braunas, Martynas Gecevičius, Redži Linčas ir Žygimantas Kučas, šiandien švenčiantis savo 31-ąjį gimtadienį. Ir Brendonas Braunas, 3 taškai, šį sezoną žaidęs Jordanas Williamsas, didžiosios Britanijos rinktinės centras, antrasis jau mačas Prieniškių gretose ir Karolio Giedraičio 3 taškis. Kraštytas kamuolys Emi Franko, Braunas pasileidžia į priekį. Ne, ir čia ties klaidos riba, bet perdavimas pasiekė adresatą Linčo. Taip nusimušęs Martynui taikiklis. Ir 2 taškai. Nuvelintis žaidimas, ypač kalbant apie polimą. Po 2 taškus renka ir po 1 naudingumo balą šį sezoną. Na, jo metimas labai keistas. Tai Bergaudas gali išplėsti polimą. Sundyti varžovus pagal taisyklės. Romančenko iš kampo. Taip, uždaromas pirmasis rungtynių kėlinys. Dvigubinama gynyba. Jogminas atkovotas polime ir 2 taškai. Jogminas įkodusi su Utenos arenoje. Bet tuo uteniškio taka nesibaigia. 2 taškai, Paliukėnas. Pražipsoja jo reidą pro galinį. Jogminas. Giedraitis. Atakuoja pats ir daro tai sėkmingai. Linčas nekyla, Williamsas statė užtvarą. Paliukėnas. Geras perdavimas Linčiui, viskas prasidėjo nuo Andersono labai silpnos asmeninis, bet jubiliatas ištraukė kamuolį iš užribio. Braunas, oi, koks 3 taškis. Kamuolių atkovotų skaičius tik 19-16 Juvės naudai. Na, aišku, pritariu, kad reikia verkiant gerinti gynybą. Taip gintis prieš Gecevičių, nes labai geros padėties. Daug netikslių metimų 3-ojo kėlinio pradžioje. Ir kaip čia gerai, Vilys atblokavo Skučą. Stepė, 8, 2 blokai. 8 blokai Linčio sąskaitoje, 11 taškų, taigi labai realu atlikti 2x2 ženklį. Andersonas. Būtent jį prižiūri Paliukėnas. Alstonas vėluoja pakilti po užtvaros per giliai. Įtiktas kamuolys Paliukėnui. Alstonas. Viršaus. Vilys. Persivaro kamuolį. Reikia metimo. Jis atliktas laiku. 3 taškai. Stebuklingas metimas. Gėlą. Bandė provokuoti pražangą, jos nebuvo, bet yra taškai. O lentos pataiko. Nu ką, šansas išlyginti ar persverti rezultatą. Pirmosios 2/4 kėlinio minutės sužaistos. Bergaudas iš viršaus, 2 taškai. O viskas prasidėjo, nu bet pagirtinai laikosi, Labas Gas. Kaip lengvai Braunas pro Giedraitį prasiveržia. Ir Gecevičius nespėjo Vilys net rankos iškelti pipstai. Taip, be bejonės. Ir, kaip sakė Mindaugas Brazys, į auklėtinį pasiryžę mesti iššūkį lygos favoritų ir milžinui. Domarko balionas ir kamuolys krepšyje. Ne, tai yra viskas, tai yra viskas. Ir Prienų Labas Gas lygos outsideriai išvykoje nukala Utenos Uniclub Casino Juventus klubą. Didžiulė staigmena, bravo prieniškiams, 3-oji pergalė ir jie bandė.